Būna akimirkų, kai trūksta neiškalbos, o balso. Gelore Voice – pastilės užkimusiems. Ačiū. Laidą remia kvapų trijo iš Gerlen. Mes iš tiesų labai, labai skirtingi. Sveiki televizijos kanalo Delfi TV žiūrovai. Laukiu, žinot ko, Lino Adomaičio. Ir prisimenu nuostabius mūsų projektus. Kai darydavau didžiulius tokius koncertus, beveik visada centrinė žvaigždė būdavo Linas. Taigi jis netrukus ateis. Pripratę tik tai imto nedalint per pusę. Linai, aš tave pamatau ir man, žinai, kelk ta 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 mano dukrelė, ar tu dar neišmiegojai? Kaip tau ačiū už tą dainą ir ačiū iš visų už tą tavo buvimą, tu nuostabus. Ačiū iš kvietimą, nuostabu tikrai tave matyt. Prašau, čia tau dovanėlė ir dar užrašyta kažkas gražaus tau. Čia yra tavo naujas... Naujas vinilas, pirmasis seniausias mano solinis albumas ir mano naujausias vinilas, kurią mėnesis laiko. Su kuom tik tai tu čia nedainavai? Nuostabu, ačiū. Žodžiu, gero einam, klausimą, tu man... ir einam pasišnekės. Ir labai faina nuotrauka. Kas autorius tos nuotraukos? Algis Kriščiūnas. Aš girdžiu savo aidą tavyje. Tai dabar apie tave. Tikras kaunietis, stileiva, bet pirmiausia muzikos atlikėjas, smuikininkas bei prodiuseris Linas Adomaitis, be kurio šiandieninė Lietuvos muzikos padangė jau neįsivaizduojama, pakeri savo nuoširdumu. Ir viskas, ką jis sukuria, atrodo pasmerktas sėkmiai. Žmonės žavi ne tik Lino karjera, bet ir gražiai susiklostęs jo asmeninis gyvenimas. Dviejų vaikų gimimas šeimoje buvo palydėtas hitais tapusiomis dainomis. Ane, Saulė? Čia tinklelis. Čia mikrofono tinklelis. Padainuok. Kas lypia už jautrios menininko asmenybės? Kokius dar nežinomus asmenybės bruožus atrasime mūsų pokalbėje? Likite su mumis ir tikrai nustebinsime. Tai čia, Linai, apie tave. Ačiū labai. O tu iš tikrųjų esi sėkmingas žmogus ir viskas tau klojosi taip kaip sviestu? Taip, aš atsimenu vaikystėje, kaip aš sakydavau tokią frazę. Aš esu gimęs palaiminga žvaigždė. Ir aš labai tikiu, Edita, tokiu dalyku, kad ką žmogus kalba apie save, apie kitus, tai pildosi, nes minčių galia yra beribė, jinai yra labai didelė. Pastebi, jeigu, pavyzdžiui, žmogus apie save sako, man nesiseka ten darbe, ten, aš esu kažkur tai nelaimingas, nesėkmingas, ir jam pradeda nesisekti, nes jis pats dažnai savo įsikalba tokius dalykus. O aš tau, žinai, pasakysiu dar vieną dalyką, kurį aš pastebėjau, gali pritarti, gali neigti. Taip. Žodžiu, bėdų turguje būdavo taip, kad ateina tikrai gyvenimo nukamuoti tie žmonės ir niekas jais nepatikė. Ar ne? O mums yra buvę tokių istorijų, kad mes pirmi, kurie patikėjom, mes pirmi, kurie parodėm tą istoriją ir jie sako, vat atrodo, kad lūžis kažkoks įvyko. Vat atrodo, kad duris kažkokias atidarė. Užtenka, kad vienas žmogus tavim patikėtų. Ir atsiranda kažkokia sėkmės grandinė. Taip, Edita, visiškai teisingai. Mes gyvenime privalome padėti kitiems, kai galime. Tam, kad padėti kitiems, mes turime patys būti stiprus. O kaip tapsime stiprus, jeigu netikėsime savimi? Tai apie tai ir kalba. Kai tavęs paklausia, ar tu sėkmingas, tai tu perverti, neaišku, tu nemeluoji ir ten nepradedi kurt, kad taip man sekasi, nors tau ten, tarkim, tas etapas nėra sėkmingas. Bet šiaip iš esmės, tai aš esu laimingas žmogus, tikintis žmogus, mylintis ir mylimas žmogus. Ir manau, tai yra svarbiausia. Ir viskas, ką darau, stengiuosi daryti nuoširdžiai. Ir tikiu, kad tai yra sėkmės formulė, nuoširdumas. Nuoširdžiai pateikti muziką, gerbti klausytoją, gerbti muziką, gerbti save. Bet tai yra toks sunkus kelias, lyginant su kitais daug paprastesnės. Bet jis nuo pat vaikystės eitas. Bet Linai, kai tu, sakykim taip, interpretuoji sudėtingas melodijas, jas kuri reikalauja iš savęs kiekvieno nebanalaus sąskambio, sakykim taip, ar ne? Kai tekstas turi prilikti muzikai ir iš to išeina kūrinys, kuriuo tu galų galėsi patenkintas. Ir staiga girdi, kaip hituose yra 4 akordai, 4 sakiniai, šiek tiek erotikos, viskas teisingai sumaišyta ir tai laikosi 3 savaitės, 4 savaitės. Be viso kito tai yra ir pinigai, ir kvietimai, ir taip toliau, ir taip toliau. Tau nekildavo upas, na tiesiog,
trenkti šoną to savo principus ir parašyti ką nors tokio? Taigi ir parašydavau. Niekada nelaikiau savęs to tokiu reikšmingu menininku, kur čia viską jau ką kuriu yra labai... Žinai, yra tikrai tokių hitų kaip Vandenynai, kur, nu nežinau, ar turėjau galingesnį įrašą. Visas maestro Rinkevičiaus orkestras, samdom daug pultų, mikrofonų įrašinėjom. Tai daina, į kurią buvo įdėta labai daug. Bet aš kiekvieną kartą apsiverkiu, kai ją girdžiu. Kiekvieną kartą, bet aš apie tai dar aš tavęs paklausinėsiu. Tai yra apie vaizdo klipą. Bet lygiai toks pat hitas yra ir Ar tu ją matėjai, be kurios, nu, neįsivaizduoju irgi nei vieno koncerto, nei aš, nei klausytojai. Taip kad, vat, jeigu taip žiūrėti Ar tu ją matėjai, tai jinai lengvo turinio kūrinys. Jeigu žiūrėti Vandenynus, jau yra ten įdėta daugiau pastangų. Tai vėlgi... Bet ir Ar tu ją matėjai yra... Nebanali daina. Ir vis tiek tas skambesys, jis yra taip patrauklus, jis atrodo paprastas, bet jis nėra paprastas. Ačiū labai už gerą žodį, bet kai jaunas buvau su grupė, galvojom kitai šitą dainą. Jo, su L-plusais mes nenorėjom dėti šitos dainos į albumą, bet paskui protingi žmonės tiesiog paragino to taip neselgti. Bet ne apie tai, dabar man įdomu grįžti prie tavo tų Vandenynų. Kai aš matau tavo tos nepriekaištingai blizgančius batus ir tavo tą kostiumą ir visą idėją, vizualinę idėją, ir žinau maždaug, kaip tai galėjo įvykti, nes suprantugi, kad nevežė jūsų jokia kompanija ir nevažiavot jūs su didelė pagalbos grupė ir kad tai buvo maksimum, kas galėjo skristi, tai turbūt tu žmona, operatorius, galbūt dar vienas žmogus. Tai kaip tie kostiumai važiavo, tie batai, kaip būdavo nublizginami ir kaip viskas atrodė? Viską, Edita, papasakosiu, bet vienos reikšmingos detalės nepaminėjai. Ūsai. Taip. Įsivaizduoju, kiek man reikėdavo prie jų dirbti, kad pasiruošti tam geram kadrui, kuris vat, užfiksuotas klipe. Taigi karštyje, mes Čilėj tuo metu buvom, karštyje, saulėje, ten vienas ūsas į kairę, kitas į dešinį ir ta prasme prie jų turi, žinai, pasižiūrėti visą laiką. O tie ūsai tai kaip ir akiniai, kuriuos jūs nenusijimit. Jo, tai mano 3 metų toksai buvo žaidimas su tais ūsais, labai džiaugiuosi, labai patiko, paskui atsibodo. Gerai, grįžkim prie klipo. Mes važiavome, mes skridome į Čilę dviese su žmona, tiksliau 3. Mes kelios dienos prieš kelionę sužinojom, kad jinai laukėsi. Ir jūs nesugalvojot po šito visko pakeist planų? Galvojom, jo, ir konsultavomės su savo daktaru ir taip toliau. Jis sakė, jūs privalote vykti. Todėl, kad jums reikia poilsio, jums reikia gerų minčių ir pozityvumo ir visą kitą ir taip toliau. Ir mes, nu, daktaras sako, jisai žino, nu viskas, lekiam. Mes išvykom į tolimiausią mūsų kelionę. Aš įsimečiau smokingą, ten išmokė mane smokingistai, kaip jį sulankstyti, kad jisai turėtų prekinį išvaizdą. Vežiausi savo ūsų priemonės ir mes važiavom su tokia didžiulė euforija, nes savo... Saulės mes laukiame labai ilgai. Mes 8 metus laukiame jos. Ir staiga jinai, vat, ateinu pas jūs, mėlėjai. Laukiat? Laukiam. Viskas, išvažiavom su nuostabiausio mintim. Ir važiavome, aišku, į tokią tolimą kelionę filmuoti klipo, dar neaišku kokiai dainai, nes jinai buvo dar nesukurta. Aš tik Čilėj pradėjau kurti Vandenynus. O Dangaus angelai. Tai čia tikrai Saulės daina. Jo, aš parašiau tekstą ir tada dar kažkaip pats nelabai supratau, kam čia bus skirtas šitas kūrinys. Va, tik grįžus į Lietuvą po 2 mėnesių, po mūsų kelionės ilgos Čilėje, mes ten 1000 kilometrų išmaišėm skersai išilgai, centrinę Čilės dalį, ir kai grįžome, aš tada tik sukūriau muziką.
Va, ir, ta, ir, ir va, jau tuomet supratau. Taip, palauk, bet aš girdžiu... Šis kūrinys yra skirtas Saulei ir tada ta medžiaga, kurią nufilmavome ten Čilėje, supratau, kad taip pat šitam kūriniui. Nes pradžioje filmavom klipą, neaišku, kokia įdaina. Bet tavo žmona nuostabi bendražygiai, jeigu jinai sutiko leistis į tokią, sakykime, neapibrėžtą avantiūrą. Nes jūs darėte kažką kažkodėl, ar jūs šventėte kartu... Tiesiog tą Saulės atėjimą ir buvo nesvarbu, ką jūs darot. Na, mes švenčiame gyvenimą, tai yra nuostabus reiškinys ir tai jau ne pirmoji mūsų avantiūra. Papasako, kaip gėdingai aplenkiai komisijos pirmininkiai teikdamas savo būsimai žmonai prizą, nes jį tau labai patiko. Ai, ten mūsų pažinties pradžia, ten buvo privatus įmonės vakarėlis ir tame vakarėlyje buvo tos įmonės komandos, kurios atlikinėjo scenoje kūrinius ir aš buvau vienas iš komisijos narių. Ir man iš karto taip įkrito Irma į akį, tenai ir susipažinom su ja ir aišku, jos komanda laimėjo. Nes aš kaip įtakingas komisijos asmo vis tiek pakreipiau ten kažkaip, jokauju. Bet žodžiu, įteikdamas apdovanojimą, aš iš tiesų taip praėjau pro tos visos komandos grupės tą vadovę ir įteikiau Irmai į rankas. O tai buvo žaibo, toksai telegrama, žaibo tai, jungtis? Tai nežinau, buvo kažkoksai tikrai toks susižavėjimas ir matymas žmoguje kažką tai tokio, ko anksčiau nematydavau kitose asmenybėse. Ir mane tai labai labai kažkaip suinspiravo ir mes taip susipažinom. Ir nuo tos dienos mes visą laiką esame kartu jau vieno draugo atsimenu, paklausiau, kiek jūs jau kartu? Jisai sako, amžinai. Tai, va, tai kartais jau net pametu metus. 2007 gale mes susipažinom. Tai 15 metų. Aš primenu, kad jūsų laukia jubiliejus pažinties. Bet sūnus irgi atėjo taip pats sugalvojęs. Nelabai ilgai kviestas ir nelabai ilgai prašytas. Jo, irgi netikėta mums, bet labai labai tokia staigi maloni žinia, nes Saulės ilgai laukiam ir nesitikėjom, kad Jokūbas taip greitai pasibels. Bet matyt, jisai atėjo ir ne tik dėl mūsų, jis atėjo ir dėl Saulės. Nu vis tiek dviese linksmiau. Ir dabar aš suprantu, kad Jokūbui yra pats minėjai metai ir 3 mėnesiai. Tai yra tas laikas, kai iškraustomi visi podai, visas šiukšlių dėžių turinys. Jo, jo. Tai... Dabar viskas, kas ne vietoj padėta ant stalo, tai viskas krenta žemyn. Dabar tas etapas, kai stalčiai yra surišami su gumytėmis ir taip toliau. Tai va, labai, labai įdomus. Tai kurioje vietoj kūryba čia atsiranda? Tarp stalčių ir gumyčių? Grįžom prie esmės, prie atsakymo. Tai kūryba yra dabar mano kūryba, ta studijinė, šiek tiek užgesus, bet ta šeimininė kūryba tai dabar liepsnoja, kaip nežinau kas. Bet aišku, grįžinėju dabar į studiją, nes noriu jau įrašyti savo naują albumą. Praėjo 4 metai nuo Vandenynų. Tai norisi kažką tai naujo ir dabar studijoje vis kuriu naujus kūrinius. O nebaisu, kad jau nepasieksiu tokio aukštumų, kaip buvo Vandenynai? Arba gal tu turi kitus kriterijus negu visuomenė? Greičiausia taip ir yra. Greičiausia baisu? Taip ir yra. Nu, nežinau, ta savoka baimė, tai jinai iš tikrųjų visako stabdys apskritai žmonėms. Taip. Tai aš stengiuosi šitos savokos net neturėti savo galvoje. Ja, jaudulys? Taip. Nes tu pradedi jaudintis ir tada tai priverčia tave galvoti, ar tu teisingai pasirinkai muzikinius tembrus, tekstą, melodiją, tonaciją, harmoniją, ar tu teisingai tuos žingsnius dedi. Tai vat priverčia tave labiau pamastyti tas jaudulys. Bet baimė jinai stabdo, baimė jinai sako, ne, nedaryk. Aš o jaudulys sako, daryk gerai. Aš turbūt kalbu ne visai tai paklausiau. Žodžiu, yra tam tikrų fenomenalių dalykų, kurie tau paima ir pasiseka, kurie pasidaro stebuklingai lengvai, kuriuos supranta ir suprantantis ir atrodo kurčias, ar ne, jisai girdi tą muziką. Ir po to tu bijai falštarto. Kažkaip tai nuo pat L+ pradžios mūsų su Simona albumas tenai buvo net 7 hitai užlipė į aukščiausias radijos stočių pozicijas. Ir tų tokių žinomų dainų ir hitais tapusių dainų tikrai yra daug. Vandenynai man tikrai buvo tokia labai didelė nuostaba, kad jinai taps tokia jau visiškai ryškiausia, bet vėlgi nuoširdumas ir meilė ir va tas sudėliojimas vertybinio spektro ir lėmė va tą sėkmę. Ne tai, kad aš noriu dabar padaryti, kad šita daina būtų hitas, tada niekad nebus hitas.
Bet mano įsitikinimu, gal aš klystu, bet manau, kad nuoširdus dalyvavimas bet kokioj veikloje žmogaus gyvenime, jisai lemia sėkmę. O dabar Jokūbas ko sulaukė? Jokūbas sulaukė dainos Šviesa spindės tamsoje ir negana to, jo tėtis sugalvojo dar ir koncertinį turą pavadinti Šviesa spindės tamsoje, kuris bus gruodžio mėnesį. O Šviesa spindės tamsoje turi kokį nors, kokią konotaciją su Brazdžioniu? Ir tamsoje yra šviesos. O, geras, šito net nežinojau. Nuostabi citata. Nuostabi, tikrai nuostabi. Tai Šviesa spindės tamsoje, apskritai man šių dienų kontekste, yra labai labai svarbi ir graži mintis. Tai, kas dabar vyksta pasaulyje, po pandemijos, kai žmonės tokie suirzė, karas iš tikrųjų, kiek žmonės išbalansavo. Tai vat, šita mintis Šviesa spindės tamsoje, man atrodo, tokia dabar reikalinga mums visiems. Ir vėlgi, aš nesureikšminu savęs, nes net ne mano mintis. Tai vat, galbūt evangelijos tokie vat žodžiai pagrindiniai, kad šviesa spindi tamsoje. Viltis visą laiką yra, reikia tikėt ir viskas bus gerai. Po reklamos matysite. A, jo, kartais graudulys vis tiek apima. Štai, mes vyrai, mesgi neverkiam. O yra dalykų, kurių tu labai norėtum ir kurie dar nėra atsitikę? Mano, vat kaip žmogaus, troškimai yra labai labai paprasti. Laidą remia kvapų trijo iš Gerlen. Parfumerių meistriškumas ir gamtos natūralumas. Aqua alegorija, subtilu ir tikra. Aš niekada nesispiriu rožiai. Tu esi, aš suprantu, praktikuojantis katalikas, juda būtų su žmona. Mes su žmona esame praktikuojantis Romos katalikai ir tai vyksta nuo pat mažų dienų, nuo vaikystės. Aš atsimenu, kai Jonas Paulius II lankė Lietuvą, aš giedojau jaunimo bažnyčios chore ir mes sutikome popiežių. Ir šalia buvo choras, kuriame dainavo Irma, bet mes dar nebuvom pažįstami. Tai tokių daug labai gerų sutapimų yra mūsų kelyje, nes ir jinai bažnyčios chore dainavo. Ir tas choras tikrai kažkokį tai dvasinį pasaulį praplėtė. Aš net neabejoju, kad jis įtakojo ir mano kūrybą ir toliau įtakoja tai. Ir labai daug gražių dalykų atrandu mūsų tikėjime. Labai daug atrandu tolerancijos, labai daug atrandu tokio gero mokslo, ką paliko Jėzus Kristus. O tavo tėčio iškeliavimo akivaizdoj, tau padėjo tikėjimas? Padėjo, iš tikrųjų labai stipriai padėjo, tai labai stipriai sustiprino ir mane labai... A, jo, kartais graudulys vis tiek... Apima. Štai, mes vyrai, mes neverkiam. Bet man patiko, kai man parašė kunigas Ričardas Doveika. Sako, žino, kad visą laiką iš tenai turi globėją. Aš žinau, tas guodžia, bet kai tu norėtum su juo išgerti arbatos, pasišnekėti apie kokį nors savo paskutinį gabalą, nes galėtum tą padaryti, nes jis turbūt... Buvo vienas iš tų pačių pirmųjų klausytojų, vertintojų ir nieks turbūt nuo širdžiau nesidžiaugia, kaip tėvai tavo sakė. Man skamba ausise tėčio žodžiai sukurti dar daugiau tokių vandenynų ir jisai girdėjo pirmosius demo įrašus Jokūbo daino Šviesa spindės tamsoje. O kaip tavo mama? Ar jai labai gerai, sunku patiek metų? Mama tai iš tikrųjų tokia labai rodo tokia mums pavyzdį ir stiprybę. Kaip reaguoti situacijose, kurios yra nelengvos. Ir, nu, sako, jeigu aš depresuočiau, būtų visiems sunku. Bet puikiausia galėtų padepresuoti, niekas jos nepasmerktų dėl to. O sako, aš dabar iš tikrųjų gyvenu dėl anūkų, dėl savo vaikų.
Todėl, sako, negaliu savo leisti. Ar tavo mama yra ta močiutė, kurie ateina ir būna su Jokūbu, ir būna su Saule, ir randa laiko? Ir mano mama, ir Irmos mama, tai yra nuostabiausios močiutės, kurios stengiasi daug laiko praleisti su anūkais ir tuo padėdami mums. Vat, ir sodyboj, ir Kaune, namie, abi močiutės tiesiog... Aš nepaklausiau tavęs beje apie sodybą, kadangi aš esu sena patyrusi sodybininkė. Tai jau esu seniai atradusi tą džiaugsmą, tiksliau aš nuo vaikystės jį pažinau, nes mano tėvas turėjo sodybas visą gyvenimą ir aš juose augau. Bet judu su Irma kažkaip susigalvojot nei iš šio, nei iš to tą sodybą įsigyti. Ar aš čia klystu? Nu, ir iš šio, ir iš to. Mes kai keliaudavom pas indėnus ir eidavom aplinkui salą, bet ten mažytės salelės, 2 minutės aplinkui pakrantę apieini salą, nu tai kokia 20 kartų apieini per salą šnekėdamasis. Ir kažkaip, sakom, būtų smagu Lietuvoj turėti kažkokį tai gamtos lopinėlį, kuriame galėtum pabėgti nuo miesto. Hebra, iš tikrųjų, antrasis norėkų pedžiam. Mes turime daug kamuolių. Kaip? Einam, pažiūrėsim, kas vyksta klone. Ir viską darė toj sodyboj patys? Na taip. O tiesa, kad jūs nedirbat nuvažiavę į sodybą? Na, šią vasarą tai tikrai stengiamės labai labai atsipalaiduoti. Ir basom kojom daug vaikščioti. Čia žinok užtvenkia ir labai gerai ežerėlėje vanduo laikosi. Ir su vaikais labai smagu eiti, žiūrėti, kaip skrusdėlytės eina per tą kelią. Ar kažką tai aiškinti vaikam. Dabar Saulė tiek daug klausimų. Tai pasie, kodėl eina tiesiog ant kodėl. Ir į kiekvieną tą kodėl stengiasi taip dar pat save taip pajudinti, kaip čia įdomiau atsakyti, kad vaikui būtų įdomu, kad jam užsifiksuotų tą informaciją. Bet aš neklausausi tavęs, va, žiūriu į tave ir atrodo, kad tu esi absoliučiai laimingas žmogus, kuriam nėra blogų dienų, kuriam nėra blogo oro, kuriam niekada nebūna finansinių problemų, kuris priima gyvenimą tik tai šviesiaja jo puse. Ir, žodžiu, vat tokie mes pozityvus gimėm, užaugom ir va prašom jums štai čia eksponuojamės ant šito taškuoto kilimo. Rimtai taip atrodo iš šono. Tikrai, tikrai, tikrai. Ir tas buvimas šalia tavęs toks labai raminantis. O iš tiesų, tai aš esu lygiai toks pat žmogus, kaip ir visi žmonės. O papsichuoji? Turintis pakilimų, turintis kažkokių tai duobių, nuopolių, apmąstymų. Kartais labai linksmo, kartais būna liūdna. Tai va, tai stengiuos palaikyti tą tokį dvasingumą ir protingumą. Aš esu už loginį mąstymą, nors esu menininkas, esu širdy labai emocionalus. Jeigu leisčiau savo emocijom visom kalbėti, tai gal ir būtų kažkokių tai nesusipratimų, bet aš to nenoriu daleisti, todėl įjungiu protą. O yra dalykų, kurių tu labai norėtum ir kurie dar nėra atsitikę? Kitaip sakant, savo turi kokį nors didžiųjų pageidavimų sąrašą? Iš tų nerealiųjų, ne? Aišku, kad realus, tai net neįdomu apie jas kalbėti. Padainuoti duetų su Stevie Wonderiu. Gerai, gerai, toliau. O šiaip mano, vat, kaip žmogaus, troškimai yra labai labai paprasti. Noriu, kad mano šeima būtų sveika ir laiminga. Vat visa ko esmė. Ir tada aplinktai dėliojasi darbai, tu matai, kiek tu darbų tu gali užsikrauti, nes jei per daug užsikrausi, nematysi šeimos, o aš noriu ją matyti. Tai kažko tenka atsisakyti, išmoksti mandagiai ir protingai pasakyti, ne, ačiū, negaliu. Kažkur tai važiuoji, nes tikrai reikia. Nežinau, dabar didžiausias tai man malonumas, tai vat, sakau, bendrauti su Saule, su Jokūbu, grįžtų iš kokio koncerto, ko Jokūbas pribėga iš karto, dabar didžiausias žaidimas, aš turiu kelis ratukus apsukti, žinai, aplinkui, tai čia jau jam jau dabar jau viskas. Tai vat, Saulė neatsilikdama daro tą patį, jinai daug klausinėja, jai taip viskas įdomu, žinai. O jinai myli brolį ar šiek tiek pavydė? Jo, myli ir mes kažkaip stengiamės tą dėmesį paskirstyti vienodai, kad neatsirastų to pavydo. Tu žinai, aš kiekvienam čia atėjusiam stengiuosi ko nors palinkėti ir galvoju, vat, ko norėčiau palinkėti tau. Aš matau, kad tu esi didus lizdo sukėjas. Toksai savo šeimos šaknies augintojas. Tai aš tau linkiu susukti tokio didžio lizdą, kad jį tilptų ir visada norėtų būti. Jūsų vaikai, broliai, nežinau, seseris, visa šeima, anūkai. Ir maža to, kad tam lizde būtų tų tokių aukso kiaušinių, kuriuos tik tai tu ir gali padėti. Ir kad tavo vaikai visada rastų iš ko semtis. Ačiū. Labai, labai nuostabus palinkėjimai. Ir beje, Edita, aš lygiai taip pat tau noriu palinkėti tokių gražių, šviesių dalykų. Labai lauksiu
koncerte arba Klaipėdoje arba Kaune. Būtent dar susisieksiu, padovanosiu kvietimus tikrai. Ir aš tau turiu dovaną. O dovanas tai aš mėgstu. Iš tiesų labai labai džiaugiuosi, kad mūsų rėmėjas Kristianos tinklas labai gerbia mano svečius ir tai yra puikus kvapas, kur aš tikiuosi, kad tau tikrai patiks. Ačiū labai. Ačiū mielo. Sėkmės tau didžiausias. Ačiū labai. Ačiū, ir už tavo nuostabų vinilą. Dėkui. Ačiū. Ir sėkmės visai jūsų šeimai. Gerą klausimą. Būna akimirkų, kai trūksta ne iškalbos, o balso. Gelorė Voice. Pastilės užkimusiems. Dar klausimų bus?